Labą dieną, gerbiami kolegos. Šiandien noriu pakalbėti apie socialinės inovacijas viešajame sektoriuje. Iš tikrųjų, kas tai per fenomenas ir kodėl apie tai svarbu žinoti. Taigi, iš tikrųjų, šiandieną iškyla didelis poreikis kalbėti apie socialinės inovacijas, nes daugelis iššūkių pasireiškia socialinių dimensijų. Tai pirmiausia, bedarbystė, senstanti visuomenė, augantis visiems žiaurių nusikaltimų skaičius ir atitinkamai didėjantis išlaidos sveikatos apsaugai. O iš tikrųjų, kadangi ištekliai visų organizacijų yra riboti, reikia ieškoti naujų sprendimų. Kita vertus, iš tikrųjų, daugybė kitų veiksnių taip pat įtakoja viešojo sektoriaus organizacijų veiklą, tai yra technologiniai pokyčiai, vykstanti migracija, kita vertus bedarbystė ir kitos aplinkybės skatina skurdą, todėl visuomenė didėja socialinė izoliacija. Taigi, kas tai yra socialinės inovacijos? Galim pasakyti, kad tai naujos idėjos, kad tai naujos paslaugos, naujos produktai, modeliai, kurios atitinka socialinius poreikius, žymiai veiksmingiau nei alternatyvos ir sukuria naujus socialinius santykius bei bendradarbiavimo formos. Tai inovacijos, kurios ne tik yra geras visuomenėje, bet ugdo visuomenės gebėjimus. Kita vertus, mano apibrėžimas pateikia kitokį sąvoką. Aš manau, kad socialinės inovacijos tai socialinių ekonominių problemų sprendimo būdai, tai socialiniai pokyčiai ir imperatyvai, gyvenimo kokybės gerinimas, pasitelkiant naujus įrodymais pagrįstus socialinius tvarkos modelius, įtraukiant įvairias suinteresuotų šalių grupės. Socialinių inovacijų tipai gali būti skirtingi, jie gali būti makro arba mikro lygio, struktūrinės arba vietinės. Inovacijos gali būti orientuotos į verslininkystę arba į solidarumą. Jos gali tobulinti organizacijos veiklą arba transformuoti organizaciją socialinę. Kita vertus, organizacija gali turėti jau socialinius tikslus, o kitos atvirkščiai gali siekti socialinių tikslų. Šioje vietoje reikėtų pasakyti, kokias galimybės suteikiamos socialinės organizacijos. Pirmiausia, kiekviena iš esamų problemų gali tapti galimybėmis veikti. Ir viešų organizacijų kultūra iš tikrųjų šioje situacijoje bus pajėgi susitvarkyti su įvairiomis rizikomis. Kadangi organizacija veikia politinė administracijų sistemos taps atviresnis, pagerės komunikacija, tinklaveika. Auks viešojo sektoriaus organizacijų pasitikėjimas piliečių akise ir darbuotojai siūlys ne vieną sprendimą, o alternatyvos. Ir atsiras gebėjimai naujoviškai tvarkytis besikeičiančioje aplinkoje. Šiose aplinkybėse turėtų susibalansuoti finansavimas. Tačiau kita vertus, kiekvienas naujadarių gali turėti savo ribotumus. Nes kiekviena inovacija iš tikrųjų turi būti kruopščiai išnagrinėta pateikiant įrodymus apie jos poveikį. Dažnai socialinės inovacijos remiasi anekdotiniais įrodymais ir entuziastų pasakojimais apie jų veiksmingumą, tačiau trūksta mokslinių įrodymų ir potencialūs kaštai tų, kurie yra šių inovacijų advokatai, dažnai specialiai mažinami arba gali būti ignoruojami, tai yra nepateikiama mūsų visuomenei. Taigi reikia laiko būti ir atsargiais ir šiuo atveju tikrinti. Tiek būtų trumpai apie socialinių inovacijų viešajame sektoriuje galimybės ir ribotumus, dėkoju Jums uždėmesi.